Tikrosios saugos komandos vadovas Mindaugas Badaras. Po finalinių rungtynių, Mindaugai, sakė, kokios nuotaikos? Tokios neblogos, žinoma, visada dėl pirmos vietos kovojom finale. Žinoma, visada norisi laimėti, bet ir antra vieta tikrai yra geras pasiekimas, manau, šiam sezone. Atsižiūrint į tai, kiek mes įdėjome jį, taip sakant, savo pastangų, kiek rinkomės treniruotės, jų buvo labai mažai, kiek žmonių susirinkdavo į varžybas. Matom, kad net ir į finalą visgi nepavyko deleguoti pilnos sudėties. Taigi, atsižiūrint į tai, aš manau, tikrai neblogai pasirodėm. Be abejo, tokias varžybas galima vertinti taip, kad, na, galbūt ne tai, kad varžovai laimėjo, bet mes leidom laimėti. Pagrindinė priežastis buvo prastas pataikymo procentas. Tritaškai tikrai tragiškai, manau, kad kokį tik porą turbūt ir įmetėm iš viso. Ir negali sakyti, kad tai varžovų gynybos nuopelnas, kadangi tikrai geras progas susikurdavom, faktiškai gynėjai išmesdavo laisvi. Na, bet krepšys iš toliau buvo užrištas. Iš arti irgi galbūt šiek tiek ir tokios sportinės sėkmės šiek tiek pritrūko, kada, na, įsisukdavo praktiškai 100% metimai. Na, be abejo, varžovai tokių klaidų nedovanodavo, visgi tai yra finalas. Tai va, tai aš manau, pagrindinės šitos priežastys, mes paprastai, aišku, tą savo galbūt prastesnį pataikymą kompensuojame darbo gynyboje. Yra kova dėl atšokusių kamuolių, kas šiandien irgi buvo tikrai, manau, labai neblogai mums tas sekėsi. Tačiau, na, tikrai turbūt per daug prastai metėm, kad visgi finale laimėtume. Tai va, to šiaip varžovai, jeigu vertinant jų žaidimą, prieš tai nebuvom žaidę, aišku, irgi su mumis nebuvo lošę, bet reikia kažko labai nustebino stipriai. Įveikiama komanda tikrai yra ir sakau, na, šiek tiek fortūnas pritrūko ir geresnio pataikymo. Porą tritaškių būtų įkrytę paskutinį kelinį, manau, tikrai būtent kitokį rezultatą turėjo.